Sveika. Nu gerai. Man dabar taip reikia ryšio ir santykių. Atidumo ir jautrumo. Labai ačiū tau, kad tu esi. Mykolas išsikraustė vakar. Sunku. Oras toks lievas, liūdna, kažkokia depresija. Vieniša, žinai, kad norisi kaukti vilku. Gal mes galim susitikti, pašnekėti gyvai? Nu gerai, apsirengiau, kad neglūminti jūsų. Tu gali manęs paklausyti? Natalija. Valgo agurkus. Natalija. Natalija. Man tavęs taip dabar reiktų. Kaip fainai. Dienos raukti. Mano pačios. Šiandien su gyva agurkais. Aš tai vien tik meilė gyva. Kaip galvoja? Kažkaip nesiklostų. Nu, vat nėra nei vieno legit varianto. Nėra pretendento. Nėra nei vieno... Nėra. Nei vieno agurko jau? Ko? Agurko jau? Gal tu gali biškį nusiraminti? Aš su problema gi. Galvojat, kad aš nusiraminsiu? Pas mane labai daug visokių numarinuotų dalykų. Pas mane irgi, pavyzdžiui, numarinuotų santykių. Man labai rimtai reikia pagalbos. Nu, patinimas labiausia ryte išgert, rytų išgert vaistų. Žodžiu, skamina man Romas. Tipo, ui, čia nieko. Panas, pasakykit man, ar aš viena esu tokia, nu, labai keista? Keista santykių prasme. Ar ir jūs, biškė? Nu, gal. Kartais suabejoju, ar aš būsiu laiminga, kaip tu manai? Prasme, tikrai aš galvoju gyvenime, kada nors bus blogai. Gal jau ir yra miška. Ačiū tau, draugė, labai padėjai. Taip skanu. Ate. Dabar galvoju, kaip čia tos pinigus sudėlioti. Bet nėra čia ko man pavydėti.